What other languages do you speak? It's very good. Yes, and do you speak other languages, despite Lithuanian or English? English. English. What was your biggest dream when you were a child? I don't know. Did you want to be a politician? No. No? No. So why did you decide to be a politician? No, I don't say about politicians, but it's about life or music, but no politician. Oh, really? Dear Martin, dear Sergei, dear friends, prime ministers, I'm very pleased to be with you here. History has shown the Lithuanian Social Democrats have worked with their colleagues shoulder to shoulder in the European Parliament in pursuit of their shared values and principles. We are proud to have successfully passed an examination of our first EU presidency in the second half of 2013. Mr. Agnew asked, well, I developed my own vocabulary during the preparations for this task, and one of the words that I use is toxic file, toxic issue. We've pleased and wholeheartedly support the nomination of our friend Martin Schulz for the post of the European Commission President. Kadangi jūsų laikas jau praėjo, jūsų jaunystės traukinys nuvažiavo, jūs jį jau pavėlavot, tai jūs dabar iš pavydo, taip šnekat. Jeigu galėtumėt, jums leistų galimybės, jūs būtumėt jaunais, tikrai tumėt ir dalyvautumėt. Andriau, aš noriu pasakyti, kad tai, ką jūs dabar pasakėt, jūs tik patvirtinot, kad jūs esat, na, jeigu nebūčiau moteris, pasakyčiau, na, tikras šūdžius. Kodėl jūs neišėjote, ponis Jurisevičius? Nu, jis neišleidžia, aš prašiau. Jūs galite išėjti dabar? Ne. Kodėl jūs dabar? Dabar jau, kai jūs išėjusite, aš išėjusiu. Kainu visi kartu. Ką tik buvo neteisėtas laisvės atėmimas. Neteisėtas laisvės atėmimas. Aš padaryčiau Lietuvą. Tikrai. Pagal planą taip ir turėtų būti, ar ne? Na, Taigi, tai man atrodo viskas aišku, yra... Tai galima įvesti eurą tose šalyse, kur surišta su vietinė valiuta, su litu pas mus. Skirtumas yra, tai aš manau, kad šiuo metu tos galimybės kaip ir nėra. Koks skirtumas? Pririšta litas prie euro. O ką reikia pririšti? Kadangi nenuėmė tvarų, mes norėjom praeiti. Nes mes laikėmės įstatymo. Gerai. Jūs labai kažkodėl užgavo mano žmonos nuotrauką, kuri fotografavosi ten prie stoties merginos laisvo elgesio ir taip toliau. Po jo buvo užrašas, kad mes iš jūsų nevoksime, nes galim užsidirbti pačios. Jums labai nepatiko, kad ten buvo tokios, sakysim, prostitutės įvaizdžių. Sakykit, mėla Rūta, kur geriau būti prostitutė, nuotraukoje ar žurnalistikoje? O kodėl jūs sakote taip? Geriausia būti, nebūti prostitutė nei vienoje, nei kitoje vietoje. Aš jums rekomenduoju. Ir leiskite nors šiek tiek apšilti man kojas energetikos ministerijai. Ir dabar, jeigu jūs klaustumėte,
ką mes keistumėm pačios energetikos ministerijos valdymo srityje. Zigmantas Balčytis, kandidatas į Lietuvos Respublikos prezidentus. Kas yra? Kas rūšuoja jį? Ir kam galima praeiti, o kam galima nepraeiti? Aš be ginklų ėjau. Petrai! Už Lietuvą! Už Lietuvą, vyrai! Paksa geriausia, nes viską pas Dievą gali. Ar reiškia, tai atitinka konstituciją. Ką jums reikia dar? Krovė pagerą. Jums vieną atidaryti ir duoti. Pačiulpti. Ei! Premjerė, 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 kur Algirdas Butkevičius? Gavo prieglobstį Anglijoje dėl grėsmės gyvybei. Yra kankinami žmonės ir Neringa galimai bus kankinama. Ir tai bus labai žiaurus, nes paralyžuoja po 8 valandas va taip va. Ir jie žino, kad tu turi sąmonę ir turi kentėti va šitai. Ir man išprievartavo vaiką darželį, kad aš tylėčiau. Ir bylą nutraukė ir man pasiūlė antrą baudžiamą iškelt, kad aš tylėčiau. Ir aš ko gero mirsiu, bet žinokit žmonės, jeigu jūs atiduosit Neringą, jumis visus po vieną šitaip atiduos. Paprastai. Tai, žinote, gal tiesiogiai sėdėti prie kompo ir atsakinėti, aš gal ir neturėsiu, bet į generalinius klausimus tikrai turiu, na, tokių trumpų ir išmaiščių atsakymų.